Can I get everything except the pepper? Thank you. Einam dar prie jūros. Einam. Pažiūrėk, kaip gerai atrodo. Antra saulėta diena, pagaliau šilčiau, nebelyja, daug smagiau. Kokie kalnai. Tu pažiūrėk. Blema, nu per kamerą vis tiek nesimato. Jų dydžio. Neblogas, rytas neblogas. Čia skalbimui padėti, vis laik būna. Įmetė iš skalbę, iki pietų įmetė, o tada vakare tau gražina šiltus, su išplautus, išdžiovintus ir dar sulankstytus. Sakai smagu, kai nereikia pačiam savo rūbų daryti. Treniruotė baigta, dabar einu prasitemsiu ir po valandos lygiai pietau, bus skanu. Ar tvarus kaip visada pica? Ačiū, ne pica šiandien. Ką, skaniausia dienos dalis? Valgyti, pietus. Ryžiai, aviena, sūris. Gal įsidėsim pikniko porą. Krevečių nematau. Bet kur mano kėdė? I'm missing the chair. Okay, thank you. Turi kokį ten šiuo? Kur ledų? Yes, will there be any ice cream? Okay. Because there is none. Should I wait? Yes, you can wait. Okay. Gerai, paklausiu, sakė, bus ledų. Thank you. Gulėjau lovai, tvarkiau hardą. Nu, aišku, labiau ten gausi, kad filmuką žiūrėjau. Po to buvom su Hebra išvarėm kavytės, riešutukų. Mikčiosi, pamikčiosi biškį. O, nu ypatingai ačiū. Visiems prisidėjusiems. Kavos per trūkėlę. Ir dabar šiam pasivaikščiant. Saulė leidžiasi, visai gražu. Tik ir aš tu privalgiau sotų pilve. Nenoriu valgyti vakarienės. Už valandos.
Nu va, atėjom prie jūros, žiauri gražu, žiauri. Pažiūrėk. Kaip romantiškai. Ei, ką tu, ką tu. Matau, baigi išsikraut batarkį ir pamašau pasimt atsarginę. Galiu varysim namo, bet smagu prie jūros saulėlydžius pasitikti, tikrai smagu. Nu ir pabaigai, reikia sutvarkyti. Čia išskalbti ir išdžiavinti rūbai.